Admirals pateikia išmanius finansinius atsakymus jums. Nuo 2001 metų įsipareigojama suteikti daugiau galimybių visiems jų finansinėse kelionėse. Prekiaukite ir investuokite į daugiau kaip 8000 rinkų. Registruokitės nemokamai šiandien. Labas, aš Paulius ir šiandien žinias pradėsiu nuo naujienų apie galimus pasiruošimus reikšmingiems įvykiams. Kol mes savaitgaliai skundėmės vieni kitiems blogu oru, skirtinguose pasaulio kraštuose toliau liepsnojo karai ir žuvo nekalti žmonės. Tačiau sudėtinga geopolitinė situacija nestabdo botoksinės šmėklos. Analitikų manimu, plataus masto karinės reformos yra ženklas, kad Putinas ruošiasi kariniams konfliktams su Baltijos šalimis ir NATO. Ekspertai jau kurį laiką stebi Mordoro siunčiamus signalus, kad pelkėse rengiamasi reikšmingam įvykiui. Šią savaitę visoje šalyje prasidėjo pratybos, kuriuose imituota visuotinė mobilizacija, karo padėtis, miestų evakuacija ir pasirengimas branduoliniam karui. Džiaugiasi orkai ir karu Izraelyje, tikisi nabagai, kad bent vakarų dėmesys ir parama Ukrainai bent šiek tiek sumažės. Alko Pokemonas Medvedevas jau pareiškė, kad JAV ir jos sąjungininkės turėtų dėti pastangas Izraelio ir palestiniečių konfliktui sureguliuoti, o ne kištis į Rusijos reikalus ir teikti karinę pagalbą Ukrainai. Mordoro spec tarnybos kuria dezinformacijos kampaniją, naudodamos Hamas teroristų atakas prieš Izraelį plataus masto provokacijai, neva Ukraina pardavė vakarų ginkluotę teroristams. Ukrainos žvalgyba teigia, kad Kremliaus informacinės klastotės turėtų tapti daugelio demaskuojamų publikacijų ir tyrimų vakarų žiniasklaidoje pagrindu. Taip būtų siekiama diskredituoti Ukrainos ginkluotasias pajėgas ir paskatinti jos partnerius vakarus nutraukti karinę pagalbą. Tuo tarpu kovos ne tik dezinformacinėme kare, bet ir fronte išlieka intensyvios. Orkai suintensyvino taktinės puolimo operacijas keliose fronto srityse už Zaporožės regiono, siekdami išplėsti Ukrainos gynybą ir padalinti ginkluotojų pajėgų pastangas. Taip pat pradėjo minuoti anksčiau išminuotas teritorijas Robotino Verbovės srityje. Žvalgybos vadas Kirilo Budanovas patvirtino, kad ne tris kartus bandė išlaisvinti Zaporižės atominę elektrinę, bet visi trys kartai buvo nesėkmingi dėl vadovavimo ir vykdymo trūkumų. Visą pasaulį sukrėtė šeštadienį įvykdytas netikėtas Hamas grupuotės išpuolis prieš Izraelį. Į šalį teroristai paleido tūkstančius raketų, ginkluoti palestiniečiai įžengė į šalies teritoriją sausumos, jūrų ir oro keliais, vertė sienų įtvirtinimus buldozeriais, ginkluoti automatais atakavo iš oro parasparniais. Kovos vyko pietinėje Izraelio dalyje 22 vietovėse. Per išpuolį naujausiais duomenimis žuvo daugiau kaip 700 izraeliečių. Ligoninėse dėl per karą patirtų sužeidimų gydoma apie pustrečio tūkstančio žmonių. Hamas grupuotė į nelaisvę buvo pasiėmę daugiau kaip 100 žmonių. Teroristai grobė ne tik Izraelio pareigūnus, karius, bet ir civilius, įskaitant moteris, vaikus ir pagyvenusius žmonės. Teroristai tikisi išmainyti belaisvius į palestiniečius, kalinčius Izraelio kalėjimuose. Atsakydamas į Hamas grupuotės išpuolį, Izraelis paskelbė operaciją Geležiniai kardai visiškam Izraelio gyvenviečių išvalymui nuo likusių Hamas kovotojų ir oro antskrydžiams Gazos ruože. Pranešama, kad Izraelio kariuomenė atsiėmė visų užpultų teritorijų kontrolę ir reaguodama į didelio masto Hamas išpuolį mobilizuoja apie 300 tūkstančių rezervistų. Izraelio gynybos ministras Joavas Galantas įsakė visiškai apgulti Gazos ruožą. Tuo tarpu Izraelio karinės oro pajėgos tęsia masinius antskrydžius Gazos ruože ir naikina Hamas grupuotės dislokavimo vietas ir strateginius objektus. Pasak žiniasklaidos, remiantis aukšto rango Hamas ir Hezbollah narių pasisakymais, Iranas prisidėjo planuojant vieną žiauriausių išpolių prieš Izraelį. Iranas kaltinimus atmetė ir pridūrė, kad palestiniečiai gali patys apsiginti. Tačiau paprasti Irano gyventojai visą savaitgalį taip ošė gatvėse, lyg patys būtų nugalėję žydus. Tuo tarpu iš adekvačios pasaulio pusės plaukė užuojautos ir palaikymo žinutės Izraeliui. JAV savo palaikymą išreiškė pasiūsdami į rytinę viduržemio jūros dalį lėktuvnešį USS Gerald R. Ford, kreiserį USS Normandy ir kelis naikintuvus. JAV prezidentas Joe Bidenas nurodė suteikti papildomą paramą. Situacija Izraelyje vis labiau kaistant, daugelis šalių vykdo skubę savo piliečių evakuaciją. Užsienio reikalų ministerijos duomenimis karo apimtoje šalyje yra apie 460 lietuvių turistų. Ten esantys žmonės kviečiami registruotis evakuaciniam skrydžiui į Vilnių, kuris vyks naktį iš pirmadienio į antradienį po vidurnakčio. Išskridimas numatomas iš Tel Avivo oro uosto. Turizmo agentūros visas keliones į Izraelį atšaukė, užsienio reikalų ministras Gabrielius Landsbergis ragina nevykti į Izraelį be būtinos priežasties. Daugiau diskusijų šią temą galite pasižiūrėti šiandienos Laisvės TV laidoje, spręskite patys.
Šiandien noriu pakalbėti apie meilę. Suartėjo du mylimieji, kurie buvo ilgą laiką atskirti. Metinė infliacija ir 3% riba. Kitaip tariant, lyginant su praėjusiu metu rugsėjų, Lietuvoje metinė infliacija siekia 3,7%. O tai labai tikėtina reiškia, kad galime tikėtis dar didesnio infliacijos mažėjimo. Pasak Lietuvos verslo konfederacijos viceprezidento Mariaus Dubnikovo, čia jau yra normalus infliacijos lygis bei ženklas, kad gerėja žmonių ekonominė situacija. Tiesa, nors 4 pastaruosius mėnesius iki rugsėjo buvo fiksuota defliacija, rugsėjį jau buvo 0,5% infliacija. Tam didžiausia įtaka darė paslaugų kainos, kurios augo nepaisydamos atlyginimų augimo. Rugsėjį, lyginant su rugpjūčiu, drabužiai brango 7,5%, avalinė 9%. Kietojo kuro kainos krito net 14%, tačiau skystasis kuras brango 5,8%. Šiluma augo 4,4%, būsto priežiūra ir remontas 1,1%. Labiausiai brango traškučiai, alyvaugių aliejus, džiovinti vaisiai, mėsos konservai, mineraliniai ir šaltinio vandenys, bet pigo kitų rūšių aliejus, kava, šviežios ir šaldytos jūrų gėrybės, sviestas. Apskritai šiais metais maisto produktų pardavimai Lietuvoje mažėjo kiekvieną mėnesį. Pavyzdžiui, birželį prekyba maisto prekėmis sumažėjo 2%, liepa 5,4%, o rugpjūtį 3,9%. Gali būti, kad dėl infliacijos gyventojai pradėjo riboti maisto vartojimą. Ekonomistas Aleksandras Izgorodinas sako, kad dabar jau nebereikia bijoti infliacijos. Šiuo metu yra kita kiek didesnė galima problema – JAV ekonomikos sulėtėjimas. Jei jo sulauktume, smūgį patirtų Lietuvos eksportuojantys sektoriai – pramonė ir transportas, o tada ir mažmeninė prekyba. Kad jau taip viskas gerėja, gal jūs turite nusižiūrėję kokį smagų pirkinį, kur išleisite savo sunkiai uždirbtus pinigus. Pasidalinkite komentaruose. Mūsų prezidentas, dar nepaskelbęs ar bandys užimti prezidento postą antrą kadenciją iš eilės, panašu, kad jau pradėjo savo rinkimų kampaniją ir ne bet kur, o Kelmėje. Kodėl Kelmėje? Nežinau, jo ekscelencija yra gimęs Klaipėdoje, gal jam tiesiog patinka Kelmės lazdų muziejus. Bet čia nėra galutinai patvirtinti duomenys, o tiesiog gluminantis duomenys apie Nausėdos vizitą, kuriuos pavyko gauti konservatoriui iš Kelmės Seimo nariui Kęstučiui Masiuliui. Politiko teigimu neva prezidentūra pateikė nurodymus suderinti šalies vadovų užduodamus klausimus, surinkti atitinkamą renginių dalyvių skaičių ir panašiai. Žodžiu, tik nuspalvintos žolės betrūksta. Iš va šito prezidento gėlių padėjimo prie paminklo Šaulių sąjungos įkūrėjų, galiu pasakyti, kad žolė įprastinės spalvos. Kęstutis Masiulis sako, kad dėl prezidento vizito gimnazijoje liepta prezidentūrai atrinkti konkretų skaičių moksleivių ir pateikti apie juos visą informaciją. Buvo nurodyta ir kėdes užpildyti, kad nebūtų salėje tuščių vietų, o iš žurnalistų paprašyta iš anksto pateikti ketinamus užduoti klausimus. Negaliu pasakyti, ar čia vaikas kalba su prezidentu iš anksto suderintą tekstą, ar improvizuoja ir vėliau bus išbartas. Jo ekscelencija susitiko ne tik su gimnazistais, bet ir miesto sveikatos biuro specialistais, gydytojais, socialiniais darbuotojais, o pirmoji šalies ponia apsilankė Samariečių bendrijos vaikų dienos centre. Ačiū, kad atėjote. Ir viskas? Kokios galbūt tos priemonės patikslintumėte? Ačiū. Ir viskas. Prezidentūra sureagavo, sako, niekada mes neprašome tų charakteristikų. Taip pat prezidentūra patikino, kad niekada neprašo susiderinti iš anksto žurnalistų klausimų. Ar jūs šie argumentai įtikina? Blitz naujienos. Dabar žinių apie mobilizaciją pilietinio pasipriešinimo būdus galima pasisemti internete adresu mobilizacijosmokykla.lt. Tai naujai sukurta edukacinė platforma, kurioje galima bus savo žinias testuoti, o išklausius kursus gauti sertifikatą. Vienam iš Enefit Green vadovų Lenkijos pilietis galimai įteikė 100 000 eurų kyšį, neva norėdamas, kad jo atstovaujamas koncernas laimėtų vėjo jėgainių parko statybas Kelmės rajone. Į prokuratūrą kreipėsi pati Enefit Green bendrovė. Praėjusią savaitę Lenkas buvo sulaikytas, šiandien jis jau yra paleistas už 75 000 eurų užstatą. Mokytojų streikas ketina persikelti prie Seimo rūmų, mat nors naujame biudžeto projekte jau numatytas atlyginimo pakelimas pedagogams, ministerija ir streikuotojai bendro nutarimo neprieina. Pedagogai nori dar didesnio atlyginimo negu numatyta 2024 metų projekte. Galiausiai ministras sako, kad daugiau atlyginimų mokytojams kelti nebegali ir ties čia derybos ir pasibaigė. Draugai, labai rekomenduoju pasižiūrėti praėjusią tiek politikos laidą, kurioje ir pamatysite tikrai labai karštą Rimos Urbonaitės ir Čmilytės Nielsen interviu. Junkitės, nepasigailėsit. Mielieji, tik primenu klausimą, gal jau esate susiplanavę, kur leisite savo sutaupytus pinigus, ar tiesiog taupysite toliau? Komentuokite. Be to, kaip jums tokie orų pokyčiai? Tikiuosi, kad jau esate šiltai apsirengę. We'll be right back.
Metas komentarams. Ruso fašistų mėgėjas Dangus Boom mums parašė daugiau nei 10 komentarų ir prikalbėjo visko, ką kalba Mordoro propagandos skyrius. Turiu šitam kacapui blogą naujieną. Tau rusai rublius moka ne už kiekybę, o už kokybę. Jei vietoj vieno šūdino komentaro įkalsi 9, tai kaina bus ta pati rublis. Gerai, kad poveikio jokio. Simonas Žadeikis papasakojo įdomią istoriją, kaip su iššauktiniu brolio dviračiu ir reliku važiuodavo iki draugo kitame rajone. Tiesa, viena svarbi detalė, dviratis turėjo tik vieną pedalą. Pagarba Simonai ir didelis dėkui jums, mėly žiūrovai, uždėmesi. Su jumis buvo Paulius Mikolaitis ir pasimatysime jau kitoje tiek žinių laidoje.